Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius, sveiki, aš esu Andrius Užkalnis ir čia mano laida Žinių radijoje. Šiandien atėjo didelis svečias iš didelės organizacijos ir seniai pažįstamas Audrius Matonis, nacionalinio transliuotojo žinių tarnybos vadovas. Teisingai pasakiau? Labas, Andriu, ir sveiki Žinių radijo klausytojai. Jis truputį pamelavo, aš nesu toksai labai didelis. Per pusmetį maždaug 7 kg svorio numečiau, tai dabar noriu jaustis truputėlį mažesniu. Kokiu būdu, Audriu? Pėsčias vaikštau darban ir daugiau pradėjau žiūrėti, ką valgau. Nežinau, čia visiems labai įdomu, bet patikėkit. Įdomu, įdomu. Jau užsirašinėjo klausytojai. Tie, kas tos 7 kg yra kada nors numetę, tai supranta, kaip čia yra svarbu ir gera. Taip, todėl, kad priaugti 2, tai yra maždaug, nu, savaitgalio darbas, ta prasme. Jo, bet 7 numesti, čia yra patinka vaikščiot pėsčiom? Užkrečiantis dalykas yra, kai pradedi vaikščio pešiom, tai ieškai visokiausių būdų, kaip važiuoti mašina. Tai į susitikimą vėluoji, tai per daug lyja, per daug karšta, ar dar kas nors po savaitės vaikščiojimo, staiga supranti, kad reikia susigalvoti priežasties, kad važiuotum su mašina. Bandai išsisukti nuo važiavimo su mašina. Gal čia dėl to, kad aš esu pakankamai inertiška asmenybė. Žinai, nelabai tikiu aš horoskopais, bet esu jautis ir jaučiu prirašyta, kad jis toks tai truputėlį inertiškas yra. Tai toks užsispyręs, jau kai pradeda, tai... Gal mažiau užsispyręs negu avinas, bet jo, panašiai, kaip nenoriu aš tų labai mužikiškų lygiagrečių ar aliuzijų, bet, kaip sako, žinai, pradeda varyti vagą, tai jau tada varo. Galbūt nėra lengva jį pradėti versti, priversti pradėti tą vagą varyti, bet jau kai varo, tai tada jau varo. O kokią programėlę naudoji, ar ne? Kad žiūrėt, kiek kilometrų nuėjai. Samsungiai yra tas S-Health'as, tai aš ten tuos tik tai žingsnių skaičiuoju, tai būnu laimingas, kai tai pa-pa-pa-pa-pa-pa, muzikėlė sugroja. Ir jau tūkstančiais ten. Congratulations, taip, tai čia, žinai, pasižduosiu tik mažą paslaptį, reikia nusistatyti kuo mažesnę normą, tai tada dažniau groja tas himnas. Ir daugiau džiaugsmo. Daugiau džiaugsmo, kur kas. Audriau, pradedam nuo vaikystės ir jaunystės. Esi visą gyvenimą buvai žurnalistas iš esmės, ta prasme, visą gyvenimą dirbai prie žinių, bet iš pat pradžių, kur tu gimėjai ir kokioj tu šeimoj užaugai, kad tu pasidarėjai žinių žmogus? Visą sąmoningą gyvenimą prie žinių. Ačiū, kad paklausai, nes nepraleidžiu progos pasigirti, jog esu 4. kartos vilnietis. Per tėvo liniją. Mano jau probabutė čia gyveno. Ir mano dėdukas buvo tokia spalvinga ir įdomi asmenybė. Kuo užsiėmė? Žinai, turbūt nustebinsiu pasakęs, kad jis baigė kunigų seminariją. Aha. Pasakysiu vėlgi, gal neskambės per daug įžeidžiančiai dievulio atžvilgiu, bet ačiū Dievui, kad jisai tų šventimų nespėjo priimti. Bet jis Kaišiadoryse mokėsi gimnazijoje ir labai gerai mokėsi, bet buvo iš tokios biednoko šeimos. Jo tėvukas buvo geležinkelietis, nu tai kaip neubagavo, bet aha, ir pinigais nesitaškė. Tai gerai, besimokydamas toj gimnazijai, gavo parapijos stipendiją į kunigų seminariją. Ir tai buvo praktiškai tas vienintelis bilietas į aukštą į mokslą. Reiškia, pačiam mokėtų už aukštą mokslą nebuvo už ką. O nupirko bilietą tik į kunigų seminariją. Tai jis tada įstojo tą kunigų seminariją. O ten ir visas aprūpinimas būdavo anais laikais, jeigu jau tojo priima mokytis? Gaudavai bendrabutį, bet tam, kad pragyventų, turėjo užsiminėti korepetitoriavimu. Tai sakė, mokė matematikos. Kaune. Taip, Kaune, matematikos ir lotynų kalbos turtingų tėvų atžalas. Ir vieną kartą grįžinėdamas iš tokių pamokų, dviračių važiavo, nusibeldė, koja nusibrozdijo, bet iš jo irgi paveldėjo tą tokią baimę daktaram. Eini tik tada jau, kai negali neiti. Arba kai nuveža kas, tai jis kurį laiką tempė su to nubrozdinimu, kai jau ten ta žaizda pasidarė didelė, tai atsidūrė ligoniniai. Mm. O ligoninėje seselė dirbo mano bobutė. Aha. Tai viskas baigėsi tuo, kad ir pasijuto vienas kitam nebejingi.
pragulėjus to ligoninėje 3 savaites, nors jau buvo seminariją pabaigęs, į šventimus taip ir nenuėjo. Nors kai jis mirė, tai dar vienas giminaitis man parodė atviruką nuo tuometinio Kauno vyskupo sveikinimas Viktorui Matoniui, įžengus į kunigų luomą ir panašiai, panašiai. Kitaip tarp, pasveikinimas jau buvo išsiųstas, bet į tą luomą jis neįžengė. Taip paskui jau ir teisėje mokėsi, bet atėjus okupacijai mokslai teisėje pasibaigė. Prieš tai dar buvo kažkokiu būdu pabaigęs puskarininkų mokyklą. Kitaip tariant, visokių profesijų išbandęs, tai visą savo gyvenimą paskui jau po karo mokytojavo. Tai gal iš tojo mokytojavimo, ar iš to, kad tokia buvo pakankamai įdomi asmenybė, atsirado, žinai, domėjimasis tiek literatūra visokia, tiek tuom, ką žmonės šneka. Jeigu dar atleisiu už trumpą ekskursą į vaikystę, tai pamenu, žinai, vasaras leisdavau pas juos namuose ir pamenu po regis 2 klasės, kai buvo užduotas skaityti visokius skaitinius per vasarą, Dėdukui sakau, duok man ką nors įdomaus paskaityti. Jis ištraukė, man pasirodė nematytos storumo knygą, o tai buvo Jaroslavo Hašeko Šaunio kareivio Šveiko nuotykiai. Nu ir ką, dėdukas davė, aš ir skaitau, ir man beje labai patiko, aš turbūt supratau, kokį 10 dalį dabar galvoju iš to, kas man buvo parašyta, bet buvo ir juokinga, ir smalsu, ir faini nuotykiai. Tai pamenu, kai jau nuėjau rugsėjo 1 į mokyklą ir mokytoja klausinėjo, kas ko perskaitė, aš laimingas, tuoj būsiu pagirtas tarp pagirtų, keliu ranką, perskaičiau knygą 500 ar 600 puslapių storumo, pagalvok tik tai. Na ir viskas baigėsi to, kad į pažymių knygelę gavau įrašą tėvams, sekite, ką jūsų vaikas skaito, suprask, per anksti dar buvo. Kelintais metais čia buvo? Nu, pagalvokim dabar, jeigu 65 gimimo į mokyklą jau 7, 72 pirma klasė, tai kokie 75 turbūt. Ta pati knyga nebuvo be abejo uždrausta, bet tikriausiai skaitėsi ne pagal amžių vaikui, ar ne? Taip, tengi, žinai, ir girtauja, ir su mergom duodasi, ir politiniai jokai visokie tenai... Tengi pilna knyga yra politinių alegorijų, kurios baisiai tiko ano meto realijoms. Ką be paimsi, kurį puslapį, tai vis juoka ir gali pritaikyti. Veikiausiai, bet aš įtariu, kad tą mano mokytai labiau išgazdino tokie personažai, kaip koks karo kapelionas Oto Kacas, kuris blaivios akimirkos neturėdavo. Jo, beribis alaus vartojimas tenai toje knygoje. Taip toliau, sekite, ką vaikas skaito. Tikrai, gerai. Po mokyklos ką? Mokykla Vilniuje, ne kokia mokykla? Salomėjos Nėries. Ai, tai dar vienas iš Salomėjos Nėries. Dar vienas iš Salomėjos Nėries. Gera mokykla, beje. Patiko į man. Nors... Nu tai ir prezidentė, ir Užkalnis, ta prasme, va, ir Matonis. Tai fantastiška kompanija. Jau vien dėl to galima ant jos paminklinę lentą prišribuoti. Žinai, pamenu, 11 klasė jau buvo įpusėta, parsliūkino aš iš kažkokio eilinio pasivaikščiojimo po senamiestį namuos, na, galvojau, tyliai ramiai praeisiu pro tėvų miegamąjį, bet man mama šokė, klausyk, Audriau, užeik, reikia pasišnekėti, galvojau, nu ką aš dabar dar prisidirbau, ar veikiau, ką sužinojo, ką prisidirbau. Na, jis sako, klausyk, jau liko 1/2 metų iki mokyklos baigimo, tu galvoji, ką tu darysi? Žinau, kad reikia kažkur stoti, reikia studijuoti, bet kur? Ai, dar, žinai, dar 1/2 metų. Dar nuspręsi, dar sugalvosi. Ir taip, žinai, pagalvojau, man niekad nesisekė jokie tikslus ar dideli gamtos mokslai, bet istorija buvo įdomu, kalbos labai gerai sekėsi, literatūra. Ir sako, nu ką, aš nežinau, gal į anglų kalbą stosiu, bet sako, nu žiūrėk, anglų kalbą turbūt per tuos 11 metų Salomeikai jau išmoko, gal ką nors tokio rimtesnio. Tai galvo, gal istorikas tada galėčiau būti. Mama sako, pažiūrėk į mane su tėvu, mes abudu istorikai, viskas yra tvarkoj, gera nori profesija, taip gyventi, bet ar nori taip gyventi? Jo labiau, kad mano tėvas, man atrodo, kai istoriku padirbo tik tai tuos 2 ar 3 metus, kiek reikėdavo pagal paskirimą dirbti. Nors mamytė tai visą savo gyvenimą universitete ir pradirbo. Ir tai sakau, tada tiesą pasakius, mama, nežinau, gal mes galim rytoj apie tai pasikalbėti. Nes sako, žinai, kalbame šiandien, nes žinau, kas bus rytoj, vėl bus tas pats per tą patį. Ir klausiau, gal tu apie žurnalistiką, kad nors galvoju, aš taip, o, bingo! Taip ir buvo. Žurnalistika, taip, tai taip ten taip, ir atsidūrė. Padarom trumpą pertrauką ir toliau kalbėsime su Audrium Matoniu, niekur neikit.
ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą, aš Andrius Užkalnis, jūs klausote žinių radijo ir su manim studijoje nacionalinio transliuotojo žinių tarnybos vadovas Audrius Matonis. Mes pasikalbėjom trumpai apie mokslą ir kaip išvedė į studijas. Aš dabar norėjau jūsų tavo pertraukti žinių prisiminimų seką, kadangi aš sakiau, kad laukia surprizas, tai bus dabar surprizas. Man neramu. Ne, žinok, viskas su tuo yra gerai. Palauk, man čia kažkas labai skambina, aš turiu išbėgti. Kai aš mokiausi Kauno Vytauto Didžiojo universiteto pirmame kurse, tai man atrodo buvo ar tai 90 ar tai 91 metai, tada buvo radijas jau buvo bepradedas šalyje keistis. Spauda jau buvo smarkiai pradėjusi keistis, buvo gimtasis kraštas, atgimimas ir ten visokios sąjūdžio žinios dar buvo bepasirodasančios arba tik tai pradedančios. Radijoje buvo naujumo toks dalykas, tai buvo Lietuvos radijo laidos užsieniui, lietuvių ir anglų kalbomis. Apie jas žmonės, net nieko bendro neturinčio su radijoje, sako, tu paklausyk, sako, vėlai vakare būna, nuo 12 lietuviškai, nuo 12.30 angliškai, ir ten sako, ten visai ne kaip lietuviška, ten kaip Amerikos balsas. Ir tai buvo tiek populiaru, kad klausydavom netgi mes pirmo kurso studentai. Ta prasme, nu, kai esi studentas, pirmam kurse yra ir kitokių užsiėmimų, ten, nežinau, visokie ten linksmybės ir kitokie dalykai, norisi išsimiegoti, dar kažką, bet mes klausydavomės. Ir mano kursiokai ne tik klausydavosi, bet paskui, reiškia, kadangi visi buvo tokie šmaikštus, dar ir atkartodavo, ką išgirdę, prisistatymus. Aš netinai laidos pradžioj sakau kalba Vilnius, todėl kad aš paskui ten išėjęs dirbti išmokau šitą sakyti. Ir tenai sakydavo, čia Audrius Matonis. Tu tenai dirbdamas neįsivaizdavai, kiek kartų Kauno Vytauto Didžiojo universitete žmonės kartojo šitą. Čia Audrius Matonis. Čia Audrius Matonis. Man tai buvo, supranti, tai buvo, žinai, kaip, nežinau, kaip dabar vaikščiantys memai, arba gerai žinomos reklamos, arba dar kažką tai. Ir per tuos metus, pirmojo mano kurso metus, laidos užsieniai man tiek įsitrynė į galvą, kad baigęs pirmą kursą, aš nuėjau ten siūlytis dirbti. Kadangi aš pagalvojau, su visa pagarba, bet jaunas esi labai arogantiškas, kad ir aš taip galiu, ta prasme, čia tuoj viską darysiu. Ir man čia Audrius Matonis, ta prasme, pavardė, ir manęs atsimenu paklausė dar, sako, ką žinote iš tų, va, jūs klausotės mūsų laidų. O sakau, Matonį žinau. Va, dažnai sako, klausausi. Tai va, tai taip tu prisidėjai prie to, kad Užkalnis atėjo į žiniasklaidą. Tu apie tai nežinojai 20-mečius, tu šitą sužinojai dabar. Aš dabar bandau susivokti, ką man daryti su ta žinia, nes 90-osios manęs be galo džiaugiasi, tą girdėdamas. Ir vienas dešimtadalis lyg ir dvejoja. Vienas dešimtadalis galvoja, mane muš ir spardys kojomis, kai tik išeisiu, tas vienas dešimtadalis tautos, kuri nekenčia Andriaus Užkalnio, ir man sakys, štai tu gyvulį, tu įte. Čia taip pat kaip Rimvydui Valatkai yra visą laiką klausimas, ar jam didžiuotis, ar jam gal nutylėti, kad jisai Andrių Užkalnį kažkada pakvietė rašyti į Lietuvos rytą senais laikais. Bet grįžtam prie to tavo karjeros tarpsnio. Tu buvai tikrai dabar jau tos tarnybos nebėra. Dabar Lietuvos radijas nebetransliuoja užsienį. Antra vertus, visi, kas yra užsienį, gali ir taip pasiklausyti per internetą 100 kartų, kada tik nori ir kaip tik nori. Bet tai buvo iš tikrųjų, tai buvo nežmoniškai inovatyvi tais laikais tarnyba. Žmonės sėdėjo tuose pačiuose sovietiniuose kabinetuose, bet rengė žinias ir transliavo kaip koks Amerikos balsas.
Kaip tai buvo padaryta tais laikais? Tu buvai tada palyginti jaunas žurnalistas dar visai. Tai aš buvau taip jaunas, man atrodo, aš dar nebuvau pabaigęs net universiteto, nes aš nuėjau į Vilniaus radiją užsienį po trečio kurso, tai ne ką anksčiau negu pats atėjai. Ir tu žinai, aš to pasakysiu, aš iki šiol savo kartais užsiduodu tą klausimą, kaip mums tai pavyko ir kaip mūsų neužtrumpino. Bet aš manau, kad mes labai sėkmingai patekome į tą gerą istorijos etapą, kai senoji administracija nebe jie labai... Jie jau pradėjo neberūpėti. Jie gal dar ir rūpėjams dar buvo smarkiai baisu, bet jie nesuvokė procesų ir jo labai nebesuvaldė tų procesų. Ir matyt, turėjo didesnių galvos skausmų, negu tą naktį kažkada tais einanti laida. Gal jiems dar labiau skaudėjo tai, kas vyksta dieną. Šviesiuoju paros metu. Bet to į televiziją jau atėjo sąjūdžio banga. Ten turbūt buvo labai baisu, ką koks Landsbergis pasakė. Ozolas ten visi sėdėjo ir žiūrėjo, ką tie pasakys. Taip. O čia kad radijuška kažkas? Radijuška šokia naktį, dar gal net nelabai suvokė, kad jinai Lietuvoje girdima, ta radijuška. Bet jinai buvo ne tik Lietuvoje girdima, buvo stiprus siustuvai, buvo siustuvas stiprus Moldovoj, Padniestrėje, ne, kurio paskui netekome, kai Padniestrės tie povstancai atėmė teritoriją. Bet tai buvo transliuojama visam pasauliu, juk ateidavo laiškai, atvirukai, iš visur, iš Brazilijos, iš Amerikos, Kanados. Taip. Šiaurės Amerika, Pietų Amerika, Australija. Mes turėjome fantastišką auditoriją. Vėlgi pasakysiu, kad ta auditorija atsirado iš esmės tik tuomet, kai mes pasidarėm kitokią. Kai mes prabilome tais žodžiais ir tomis mintimis, kuo tuo metu gyveno Lietuva. Nes iki tol žiūrėjo kaip į kažkokį komunistų propagandos radiją, kurio, aš žinau, gal ir verta paklausyti, bet neverta išsiduot, kad tu jo klausaisi. Kaip koks Rusijos Sputnikas tikriausiai. Aš dabar net nežinau, kuo tas tiesą pasakius Sputnikas užsiima, bet tik norėjau pasakyti, kad grįžtamasis ryšys atsirado fantastiškai greitai. Nereikėjo mėnesiais įrodinėti, kad nesi kupranugaris. Žmonės išgirdo patikėjo tiesą. Iš karto. Man regis, žinai, kad iš karto patikėjo, nes pradėjom gauti maišais laiškų, ne tik laiškų, paskui pradėjo siūsti dantų pastą, razinas, muilą, šokoladą, kavą, M&M'sus pirmą kartą turbūt pamačiau ir Toblerone iš tų amerikoniškų siuntinių. Aš dar atsimenu, kai atvažiuodavo kokie kanadiečiai ar amerikiečiai, jie užeidavo pas mūsų redakciją ir jie visi sustodavo ir tylėdavo, todėl kad jie negalėjo patikėti, kad iš tų sovietinių kabinetų, kur rusiškos rašomosios mašinėlės stovėjo, buvo transliuojama iš esmės vakarietiška radio laida ir kad čia jūs šitie... Tai čia jūs iš čia transliuojate, o Dieve maždaug. Ir žinai, ta laisvė yra toks labai užkrečiantis dalykas. Tavęs neužtrumpino po pirmos laidos, tu antroji daraisi drąsesnis, trečioji dar drąsesnis, o ketvirtoji galvoja, ką mes čia iš viso paisėm. Ir paskui jau visi nebegalvoja, kad galima užtrumpinti. Absoliučiai. Dar žinai, kai aš pradėjau tenai dirbti, tai buvo tokia institucija, aš dabar galvoju, ar tu dar ją užtikai ar ne, Glavlitas vadinosi. Kur sakė, kad gali skambinti šituo telefonu ir žinias suskaityti, ta prasme, kokios antraštės yra. Gal aš dar nebuvau. Bet taip ir nepaskambino. Tiek pakilėtas nebuvau, bet pamenu, kad prieš kiekvieną laidą reikėdavo jiems atnešti išrašytas tas pačias žinias ir jie ten turėdavo cenzūruoti kažką tais išbraukti ir panašiai. Gal ten tai irgi buvo kiek atsipūtę pas mus tie cenzoriai. Nepamenu, kad daug būtų kažką braukę, bet paskui, kai tik tai prasidėjo atgimimai ir sąžiūtė, mes net ir nustojom nešti ten tos aplankulus ir niekas nebepasigėjo. Gedo ir dar kažkas skambino ir klausdavo, o kur laida, mes taip, ai, žinai, nespėjom. Prieš pat eterį pabaigėm laidą ir net nešėm. Po savaitės net ir nebeskambinėjo, neklausinėjo. Gerai, padarykim dar vieną pertrauką, paklausykim žinių radijo eterį ir toliau kalbėsime su Audrium Matoniu. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą, aš Andrius Užkalnis, su manim Audrius Matonis, žurnalistas, LRT žinių tarnybos vadovas. Mes gana daug kalbėjomės apie tą radiją atgimimo laikų, bet aš manau, kad verta dėmesio, todėl kad juo labiau, kad tai iš tikrųjų buvo tokia dramatiška darbo ir karjeros dalis, todėl kad paskui okupantai užėmė pastatus 90
pirmųjų metų sausio 13 dieną. Ir tada išėjome dirbti į aklųjų kombinatą, kuris yra dabartinėje Naugarduko gatvėje. Tikrai taip. Dar tada Partizanų gatvė, man atrodo, vadinosi jinai visa. Tikrai, klausyk, tikrai. Čia yra viena keisčiausių gatvių Vilniuje, todėl kad tais laikais, kai negalima buvo kalbėti apie partizanus, Vilniuje buvo partizanų gatvė, nors aišku, jinai buvo vadinama ne tiem partizanam pagerbti. O dabar, kai apie partizanus kalbėti galima, tai partizanų gatvės nėra Vilniuje. Va, likimo ironija. Tenai buvo neblogos, tikrai neblogos studijos ir pakankamai komfortiškai mes tenai dirbom. Taip, kai kurie dalykai ten redakciniai tekdavo pasidėti ant kavos staliukų, ten rašomasis mašinėlės, bet studijos ten buvo puikios ir kurį laiką transliavom tą visą gerą ilgą pusmetį, ar ne? Mūsų atsiradimas tenai, nežinau, ar pats pameni, buvo toks daugiau ar mažiau natūralus, jeigu aišku neskaičiuosime priežasties, kaip mes iš viso atsidūrėme gatvėje, o ne savo įprastinėse darbo vietose. Nes vėlgi aš nenoriu prisimesti didelių išsivadavimo kovų dalyvių, bet buvau sausio 13-ąją Konarskio gatvėje, kai atvažiavo sovietai. Abu buvom, žinau. Taip, mes abudu buvom, nes dėl tos pačios savo laidaus darimo specifikos. Kaip pats mums pamenė, tada reikėjo darbe būti. Taip, nes mes žinios būdavo tiek karštos ir tiek jų daug, kad nepaisant to, jog jos buvo įrašytos, bet mes įrašą baigdavom vieną minutę iki 12, iki vidurnakčio, ir vidurnaktį jau jos būdavo transliuojamas. Todėl to ten ir sėdėjom, ir buvom, ir visą tą dalyką matėm. Bet iš kur tos geros studijos aklųjų tam kombinate? Tas pats Lietuvos radijas ir televizija buvo įrengęs ten studijas, kad būtų įrašinėjamos knygos akliesiams. Ir už tai ta technika buvo tokia pati, kaip mūsų studijų technika. Kaip Panasko gatvėje. Kaip Panasko, tie patys pultai, magnetofonai, pultai, mikrofonai, viskas buvo labai pažįstama. Mes praktiškai atėję tenai galėjome iš karto pradėti dirbti. Tiek mūsų operatorės, kuris montažu užsiminėdavo, tiek mes patys. Bet klausyk, aš norėjau to papasakot vieną trumpą epizodą apie karmą. Tu nepatikėsi, praėjus 25 praktiškai metam, aš vėl ten atsidūriau šiemet. Nes radau. Kas buvo? Radau Facebook'e vienos panelės, kuri, kaip paskui paaiškėjo, buvo savanorių programos koordinatorė, ieškojo žmonių, talkininkų, kas padėtų įskaityti knygas tiem patiems akliesiems. Ir man, žinai, nežinau, pats tiki kokiais nors ten ženklais iš kažkur ir panašiai. Aš labai tikiu. Žinok, aš irgi, ir kuo toliau, tuo labiau. Tai man toks, kaip žinai, lyg perkūnas buvo iš giedro dangaus. Ta prasme, kad labai daug dalykų susijėjo. Aš pats turėjau tetą, dabar jau amžiną atilsį, kuri būdama labai jauna apako. Ir apako, vėlgi, kai sakau jauna, bet jinai nebuvo tokia nuo jaunystės, vaikystės, jinai žmogus vieną dieną buvusi aerofloto stiuardesė su atitinkamu gyvenimo būdu, kitaip tariant, trankosi, na, ne po pasaulį, bet po to met plačią Sovietų Sąjungą atitinkami. Prestižinis darbas, geras atlyginimas. Vakarėliai po darbo, bendravimas su žmonėmis, jokių socialinių įgūdžių gyventi on your own. Ir staiga auglys galvoje, aklumas ir tada priklausimas gyvenimas nuo kitų geros valios ir įskaitant nuo to, ką tu gali girdėti, negalėdamas pats skaityti. Ir pamenu, kai ir aš, ir brolis, ir pusbrolis vėliau atsimenu, važiuodom pradžioj, žinai, reikėdavo iš bibliotekos pasiėmus knygas tokiose špūlėse dar įrašytus. Dar, žinai, aklas žmogus ne iš karto tą juostelę prasuks pro magnetofono galvutę ir panašiai. Paskui tik tai kasetiniai atsirado magnetofonai. Bet dar labiau atsimenu tai, koks klaikiai skurdus pasirinkimas būdavo tose bibliotekose. Tai būdavo kokia nors, na, senoji klasika, tada 90% tarybinė klasika, tai yra visiškas marazmas, panašiai ir su ta pačia lietuviška klasika. Ir pamenu, kai gaudo vieną kartą ar du kartus per metus kokį naują detektyvą rašytą arba meilės romano, kiek žmogui buvo laimės, džiaugsmo ir kiek reikėdavo laukti.
Ir staiga, žinai, aš matau, kad ieško žmonių, kurie galėtų padėti įskaityti, reiškia padėti padidinti tiems neįgaliems, akliems žmonėms galimybę prasiplėsti akiratį, įvairovę galų gale kažkiek tais pasididinti. Ir dar prisiminiau, kiek mes ten praleidom, kiek, tu sakai pusmetį, nu praktiškai teisingai, pusmetį, mes rugpjūtį, man regis, grįžome atgal į Konarskio gatvę. Kai žlugo pučios. Kai žlugo pučios, taip. Pagalvau, ten jau sėdėta, dabar prisimenu, kad turiu šiokią tokią moralinę skolą tenai, tai savo tetai ir galbūt visiems kitiems akliesiams ir panašiai. Ir aš ryžausiu su jais susisiekti, sakau, klausykit, aš tikrai nesu labai geros nuomonės apie savo oratorinius gabumus, bet esu dirbęs prie mikrofono daug metų, kalbėt moku, tas studijas pažįstu, jeigu galėčiau būti naudingas, paimkit mane, aš tikrai atidirbsiu. Na ir akurat su manim susisiekė, sako, laukiam, ateik. Tai dabar jau įskaičiau ten tas tris knygas, juokingiausia, kad esu skaitęs, įskaitinėjęs vieną knygą toje pačioje studijoje, nors jų ten yra net kelios, toje pačioje studijoje, iš kurio mes žinias skaitydavome. Man tokie, žinok, sutapimai ir tokie likimo ženklai labai daug reiškia. Tada pradedi galvoti, kad karma iš tiesų egzistuoja ir kad reikia tiesą pasakius stengtis vardant tos karmos, kad jinai bumerangų grįždama tau ne guzą kakton duotų, o kažkokį tais moralinį pasitenkinimą. Galiu aš irgi eiti paskaityti ten? Aš manau, tave ten išsutiktų išskėstom rankom, aš tau garantuoju. Kad tik atrakintų studiją, išskėstų rankų nereikia, bet tu pakalbėk, tai aš su malonumu įskaityčiau kokią knygą ar net dvi. Apie žinias, tu visą gyvenimą buvai žinių žmogus ir kai mes kalbėjom apie tuos laikus ir tavo studijų laikus ir atgimimo laikus, žinios žmonėms buvo be galo svarbios. Dabar lyg ir aktualijos nuėjo į antrą planą, ta prasme, dabar pirmiausia nebeliko įpročio vakarais žiūrėti žinias arba ryte klausyti žinių. Dar yra kažkiek žmonių, kurie gal įsijungia per televizorių laidą rytinę, gal žmonės įsijungia va, žinių radiją, dar kažką, bet tokio vientiso visų žmonių susidėmėjimo žiniomis nebėra. Tau atrodo, čia nebeapverčiamas dalykas, taip ir bus ta tokia apatija žinioms, ar ne? 99 atvejais iš 100 aš sutinku su viskuo, ką sako Andrius Užkalnis. Dabar turbūt tas retas 1%, kai drįščiau nesutikti. Gal, gerai. Tarkim šitaip. Žinok, aš manau, kad tos žinių poreikis, jis absoliučiai niekur nedingo. Galbūt tai, ką mes vadiname žiniomis ir ką gerokai jaunesnė karta vadina žiniomis, truputėlį skiriasi, bet kokiu atveju žmonės yra prilipę prie naujienų. Anksčiau žiūrėdavo tas naujienas labiau per televizorių, klausydavo per radiją, dabar dažniausiai susiranda portaluose, o dar dažniau dabar jau ir socialiniuose tinkluose. Poreikis... Arba ateina žinutė netgi, tai prasme, žinutė apie žinias į mobilų telefoną. Tikrai taip, ir galų galėtų vis tiek paskui jungiasi ir skaitai tenai, ką ten ta žmonės pasakė ir panašiai. Galbūt pasikeitė kelias į žinias, bet vis tiek tas kelias veda į žinias. Aš atsimenu, vienu metu buvau nustebęs, dabar pagalvoju, kokį ten man buvo stebėtis, kaip prieš kokius 3 metus išgirdau žinę, kaip didelių naujienų fabrikų vadybininkai pradėjo nebesuprasti, kas darosi, reiškia ar vieno laikraščio, ar internetinės svetainės lankomumas kaip ir nemažėja, netgi atvirkščiai auga, bet apsilankimas jų startinėme puslapyje, pirmame puslapyje mažėja. Atrodo visiškai nelogiška, reiškia, kaip tu gali patekti į turinį, neužėjęs, per duris, reiškia, nepasibeldęs, o tu jau esi kažkur tais viduje, kol nebuvo parodyta pirštų į elementarų atsakymą. Žmonės ateina per socialinius tinklus į konkrečią žinią arba į tų žinių grupę. Tarkim, aš matau, papaustina kažką tais Andrius Užkalnis ir aš automatiškai, jeigu man ta žinia įdomi, o dažniausiai kadangi jis pas mane yra drauguose. Einu tiesiai tenai, paskui aš užsikabinu ir matau kažkokias kitokias panašias susijusias žinias ir panašiai, bet aš apeinu tą pirmąjį puslapį ir man dėl to nelabai svarbu tenai eiti. Jo labiau, kad turbūt iš tų pačių socialinių tinklų žmogus neišlendi, ne tiek dėl savo saviraiškos ar kokio nors nesveiko smalsumo, bet kaip kiekvienas žmogus dirbantis žiniasklaidoje ir pats puikiai supranti, kad socialiniai tinklai dabar yra vienas iš plačiausių vartų į tai,
kas žmonėms įdomu, kuo tie žmonės domisi ir ką tu jiems galėtum papasakoti, nes tu išgirsti praktiškai tiesiogiai iš jo, kas tau rūpi. Ir panašiai, panašiai. Tai per tuos socialinius tinklus tu imi tenai vaikščioti. Kartais vėlgi galėtų susidaryti toks įspūdis, kad anksčiau būdavo tradicija sėst vakare ir pasižiūrėti žinių laidą. Panoramą, bet arba... dabar nebūtina tam laukti vakaro. Mm. Gali tą pačią panoramą, kaip ir visas kitus ar kitų televizijų žinių laidas, susiras savo patogiu metu internete ir pasižiūrėt, kas tau reikia. Galų galia šiaip žmonės dabar nuo ryto iki vakaro sėdi naujienų sraute. Anksčiau turbūt būdavo sunku įsivaizduoti, kaip ir dabar turbūt sunku įsivaizduoti, jeigu tu pats nedirbi žiniasklaidoje, kad pas tave darbo kabinete būtų televizorius įjungtas nuo ryto iki vakaro ir tu žiopsotum, nes ateis tavo viršininkas ir pasakys, klausyk, žmogau, aš tau atlyginimą ne už tai moku. Tu išsijunk teliką. Tu išsijunk teliką, bet tai, kas pas tave kompiuterį įjungta, ar tai būtų Delfis, ar tai būtų 15 minučių, ar Lrytas LT, arba tas pats Facebookas, tai klausyk, pas visus jis yra įjungtas. Čia yra tik turbūt keletą kontorų, kurios blokuoja žmonėms vidinę prieigą prie tų tinklų, kad jie darbo metu vis dėlto kažką skaičiuotų vietoj to, kad skaitytų, kažkas darosi. Bet kitaip tariant, tos naujienos yra nuo ryto iki vakaro, jau neminint tų, kaip lietuviškai pušai vadinasi, tu pats paminėjai signalai mobilųjį. Nu, tos žinutės, tis... kurių tikriausiai negali išvengti, aš taip pasakyčiau, nes jeigu jos, jeigu yra nustatyta telefone taip, kad jos ateina, tai jos, jos permuša viską ir išlipa ant viršaus, tu gali būti... Sugalvokim jums lietuvišką panę, pastumtukas koks nors. Pastumtukas. Stumdžius. Stumdžius. Ja, pastumtukas ar stumdžius. Dabar galės Lietuvių kalbos ir literatūros institutas kokį pusmetį ginčytis, kas yra tinkamesnis rinkai. Bet paskui teisins. Paskui teisins ir bus tada jau gerai. Iš tikrųjų, taip, lyg ir kadangi mes dažniausiai negalvojame apie kitus būdus gauti žinias, tai galvojame apie tradicinius būdus ir tada taip ir išeina. Juk iš tikrųjų, kaip viskas pasikeitė, net yra keista pagalvoti. Tu juk pats prisimeni laikus, kai pagrindinis politikų komunikavimo būdas su visuomenė, su rinkėjais būdavo per rytinę spaudos konferenciją Seime. Taip, taip. Berods 10 valandos būdavo ar 9 valandos spaudos konferencijos, kur visi ateidavo, išsiviniodavo savo mikrofonus, pastatydavo kas arčiau reiškia, užimdavo arčiausią vietą Auksę Aukštikalnienę, žurnalo erdvės vyriausiai redaktorė, leidėja ir skaitytoja. Ir tada būdavo ta komunikacija ir jos užtekdavo visai dienai, nes tai eidavo į vakaro žinias, tai eidavo į rytdienos ryto laikraščius. Tikrai taip, tikrai taip, tikrai taip. Aš, žinai, vis prisimenu vieno sociologo pokalbį su juo čia Vilniuje. Irgi eilinį kartą kalbėjom apie žinių vartojimo įpročius. Ir jis pasakė, mano supratimu, labai teisinga frazė, sako, poreikis klausytis žinias, matyti žinias, skaityti žinias yra tiek pat amžinas, kiek amžinas yra žmogus ir jis visą laiką bus, niekur jisai nenyks ir aš tada su tokiu lengvu skepsiu paklausiau, irgi galvodamas, turėdamas galvoju tai, kad tu pats minėjai, kad atrodo, kad niekam nebeįdomu, kad tu žinių. Jisai sako, ne, todėl, kad žinios žinojimas, kitaip tariant, sukuria socialinio saugumo jausmą. Aš dabar galvoju, čia kuria prasme socialinio saugumo jausmas. Sako, jeigu šiaip žmogus yra labai socialus gyvulys, jis gali gyvuoti tik tai bendruomenėje, didesnė ar mažesnė, didesnių bendraminčių ar mažesnių, bet jis gali gyventi tik tai bendruomenėje. Bet jeigu tu esi neišmanelis, jeigu tu nežinai, kas darosi gyvenime, tu ten nepritapsi toje bendruomenėje. Tu labai nejaukiai jautiesi, kai visi kažką žino, o tu nežinai. Kas apie tai diskutuoja ir aptarinėjo, tu galvoji, apie ką jie čia, ir tada tu nori, aš nenori. Aš už borto esu, ja. Visiškai už borto, ir tada tu nori, nenori, turi sekti, kas darosi politikoje, kas darosi ekonomikoje, kas darosi netgi tam pačiam pramogų pasaulyje, kad ir kaip tu paniekinančiai apie jį atsilieptum, jeigu tu nežinai, kad egzistuoja toks serialas, kaip moteris meluoja geriau, tai tu iškrisi smarkiai iš konteksto. Ir tu nenori būti iškritęs iš konteksto. Dar vieną pertrauką padarykim ir tada toliau kalbėsime su Audrium Matoniu. Ačiū, kad atėjote. Mes tęsiam laidą, aš Andrius Užkalnis, su manim Audrius Matonis, čia Žinių radijo studijoje. Audriau, dar vienas dalykas, kurio žinios yra svarbi dalis, tai informacinis karas. Ir man atrodo, na,
didžioji dalis iš tikrųjų žmonių neneigia to dalyko, kad informacinis karas vyksta. Mes dabar sėdim čianai, bet jisai visur aplinkui mus vyksta, todėl kad na, poveikis protams tai yra nemažesnis poveikis negu mėtyti bombas arba kasti apkasus. Man toks įspūdis, kad Lietuva neblogai išmoko kariauti tame informaciniam kare per kelis pastaruosius metus. Mes buvom visai žali, mes buvom labai naivus. Pirmiausia, naivus gal dėl to, kad daugelis žmonių neigia, kad yra informacinis karas. Ai, ką čia? Nesąmonė, čia paranojikų kliedesiai. Bet dabar yra toksai realus, realistiškas požiūris. Aš neseniai buvau viename iš būrių geležinio vilko brigados Rukloje ir kalbėjausi su karininkais tenai. Ir man buvo įdomu, kad žmonės neklausė manęs, ar vyksta informacinis karas. Žmonės žino, kad vyksta. Mes tiesiog kalbėjomės apie detales. Lietuva sustiprėjo ir išmoko kariauti? Vienareikšmiškai. Ir tai yra vienas iš tų, ar daugelio, ar nedaugelio, gerai, tinkamų kiekio dalykų, kuriais mes galime iš tiesų didžiuotis, pasakyt, kad klausykit, vyrai, mes iš tikrųjų gerai padarėme. Ir netgi išgirsti komplimentų iš savo partnerių iš už Atlanto, draugiškų paplekšnomų per petį ir sakymų, klausykit, prieš 5 metus, prieš 10 metų mes tikrai klydom, vadindami jūs paranoikais, atlaidžiai jūs žiūrėdami kaip turinčius į skausmingą praeitį ir už tai bėjančius Rusijoje. Kai jūs kalbėdavote apie informacinius karus, mes sakytume, gerai. Su savo senom žaizdom jau jūs apsiraminkit. Gal jūs apsiraminkit jau, gal jau čia žiūrėkime daugiau į priekį ir panašiai. Tai aš nekalbu apie tai, kad dabar mes visi kaifuojame ir džiaugiamės, kad amerikonai staiga suprato, kad vyksta informacinis karas, o mes buvome teisūs. Kad mes buvome teisūs, tai daugybė žmonių ir taip buvo aišku. Mūsų, žinai, kas yra sėkmės dalykas. Mano supratimu, mūsų sėkmės dalykas yra tas, kad mes visą savo amželį gyvenam pafrontėje. Ir Rusija galbūt nebuvo tiek organizuota, stipri ir susitelkusi šaudyti mūsų informaciniais vediniais kaip dabar, kad yra, bet niekada to nevengia daryti. Galbūt mažesnis kiekis žmonių signalizuodavo apie tai, galbūt didesnis kiekis žmonių juos laikydavo paranoikais, bet mintis, kad mes kariaujame ir kažkada reikės kariauti dar kur kas stipriau ir smarkiau, visą laiką buvo gyva. Kuo aš esu be galo dėkingas, laimingas ir aš manau, kad čia vėlgi Dievo dovana, žinai, šitai šaliai, kad visi bent kiek reikšmingesni viešosios erdvės kalbėtojai ar rodytojai šitoje šalyje vienareikšmiškai stojo valstybės, tautos ir piliečių pusėje. Kaip prasidėjo visas šitas rusiškas marazmas, žino, su kuo jie yra. Ir dabar tu gali matyti žmonės, kurie visiškai skirtingų, tarkim, saviraiškos būdų ar priemonių, bet visa bent kiek įtakingesnė žiniasklaida, ačiū Dievui, kad jų vyriausi redaktoriai, jų laidų vedėjai, jiems tai reikia rodinėti, kas yra kas. Ne vienas iš jų netransliuoja iš serijos, ai, nu ką mes čia dabar, ko čia pyktis dabar, ką mes čia dabar stresuojame, ai, reikia draugauti ir prekiauti, ir čia nekurstikime isterijos, kam šitos baimės, panašus dalykai ir panašiai. Tiesa, aš ne vieną kartą, dabar nebėjau, kad kalbu už akių, nes esu akisekė, ginčiasi su Kestučiu Girniumi, pavyzdžiui, pakankamai autoritetingų komentatoriumi ir rašančių ir surenkančių didelės auditorijas dideliuose portaluose, kai jis vis dar bando pasakyti, kad patirtis dabar jau parodė, kad Lietuvos visuomenė per daug brandi ir nepaveiki šitai rusų informaciniam karam ir be reikalo čia buvo tos visos isterijos keliamos. Aš sakau, mielas Kestuti, visada sakydavau, kad tas nepaveikumas tai tik tai rodo, kaip mes sugebėjome apsiginti. Jeigu mes būtume ignoravę tą informacinį karą ir užėmę tamsos poziciją, kad ai, nieko čia nevyksta, aš manau, kad būtų žymiai didesniam kiekiu žmonių išplautos smegenys. Aš manau, kad tai, ką mes dabar turime iš tikrųjų labai neblogą situaciją, tai yra nuopelnas tos pačios žiniasklaidos, kurią žmonės keikia, kai kada netgi priekaištavo, kiek jūs galit vis apie tą patį karą Ukrainoje, vis apie tą pačią kriminaliją. Kiek jūs apie Putiną galite rašyti? Kiek jūs galite apie tą Putiną ir panašiai. Tai vat ačiū mums visiems rašantiems ir kalbantiems, kad galų gale turime tokį rezultatą. Audriau Matoni, ačiū jums labai, buvo labai malonu ir eikite toliau gaminti ir skleisti informacijos mūsų visų labui. Ačiū jums. Andriau, ačiū labai už galimybę apsilankyti paties laidoje, buvo sena svajonė. Nespėjau
pasidalinti prisiminimais, kaip aš pamenu patį ateinant į laidų užsienį redakciją, bet ačiū, kad atėjai ir ačiū, kad esi su mumis. Ačiū. Jūs klausotės Žinių radio.